this look good. I clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile, and do says stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Ей, гражут! Галток не газ, поняшка, а, мажут? Мано вардас на мажуте, аж эбе. Ох, негалю патикети, кад мес вел мокиклоя. А мен патинка, тик паслаптингума ир юдалю, керту, кад че метай бусо скандалы. Kodėl jos tokios mažos? Tai ta pati spintelė, kaip ir pernai. Taip, bet dabar turiu visų metų vertybės. Rūbai, makijažas, batai, rankinės, papuošalai. Knygos, papildoma medžiaga. Na, jei liks vietos. Reik pagalbos. Koks stiprus. O, čia iš demoniškų paskalų. Naujoji pana, jį tai duoda šaltą pamoką. Įdomu, kas į tokia. Kas turi laiko naujokim? Teisingai. Ei, aš irgi buvau naujokim. O, mirsiu, kaip noriu sužinoti, su ko atėdėsiu per kandalogiją. Ar kas matėt lagūną? Taip, Gilija. Ji greičiausiai su Gilu. Jie nesimatė visą vasarą. Pasilikau savo laisvę užsirašyti kiekvieną matematikos būrelį, kurį turi. Oh, ne. Žinau, kad tu pasiruošusi šukiamą. Ei, Torelė, kaip tavo vasaros atostogos? O, tiesa, tu juk tokių neturėjai, nes buvai matematikų stovykloj. Tai jūs tos, kas mus pakišo sumaišius testų rezultatus? Taip tau reikėjo. Tu bandėjai išardyti baimės palaikymo komandą. O kas sakė, kad neberdau? Ir nieko ten nesimokėm toj kvailoj stovykloj. Kvadratinė šaknis iš 568. 23,83. Hei! Lagūna, kas ne taip? Tai kilas. Jo tėvai taip supyko, kad išsiuntė į kitą mokyklą. Lagūna! Hei, Džeksonai! Labas, Frenkė. Pasigėdau tavęs klėjo vakarėlį. Aš norėjau ateit, bet aš turėjau reikalų. Hei, naujokė, čia mano vieta. Aš likti. Tu žinai, kas aš esu? Bjauri merga su švitriniu liežuviu. Sėskitės visi! Atsiverčiam knygų puslapį pirmą. Klodin buvo teisi, tos pabaisos. Nori žaisti, aš tau duoti žaisti. Jūs dvi direktoriaus kabinetan dabar. Negaliu to patikėti, anksčiau niekartą ten nebuvau. Ar tu nesijaudini? Tu mesti gniužtą į mane pirmą. Direktorius tau parodyti, kas teisus. Bet tai ne aš, tai tik didelis nesusipratimas. Aš suprasti viską. Nori kariauti su Ebe? Karas bus.